Sveiki dar kartą. Kažką jau prispaudžiau ant klaviatūros. Išmetė streamą lauk. Sveiki dar kartą, kas prisijungėte, su kuo jau sveikinausi ir su kuo dar nesisveikinau. Šiandien esu išsiblaškęs. Atsipalaidavęs, atsipūtęs, apsipūtęs. Į čia tai įmečiau porą narodėlių, kas nematėte, galite pažiūrėti du mūsų naujus video. Tai yra Assassin's Creed Chronicles apžvalga ir LAN Party apžvalga. Kolega buvo nuvykęs, prifilmavo ir pažiūrėkite, jeigu buvote, gal ir save pamatysite, gal aš jūsų interviu paėmėm. Viskas gerai šiandien veikia, tik aš negerai veikiu. Relax, take it easy. Kam lagina, sakiau, išjungit viską, kas nereikalinga, nes iš manęs išeina kaip per sviestą viskas. Kai žaisiu Rocket League, pakvietimai siųskite Steam'ą. Kažką priimsiu. Vienas tikrai nežaisiu. Ai, da šitą fainį fulę pasilašiu prieš pat streamą. Patinka man fulė. Sako, vis tiek stringa, nu pas mane viskas normaliai išeina. Pabandysiu biškį bitreitus numesti. Gal padės. Sorry, grįžau vėl. Biškį bitreitį numažinau. Pažiūrėkit, dabar turėtų gal susitvarkyti. Šiandien viskas gerai veikia, tik aš negerai veikiu. Sveikas, Dzaividai. Danikai. Dar nežaidėm Rocket League, to žaisim. Tiesi, kol dar čia nepradėjom. Turim tokius draugus kompanijai ON5. Tai yra lietuvių žaidimų kūrėjų kompanija, kurie pristatė savo naują žaidimą, game'ą. Vadinasi, kaip... Catomic. Kaip mano kolega sakė, pats mėliausias ir murkiausias geimas iš visų. Įdomu tai, kad šitas geimas yra išverstas į lietuvių kalbą. Nu kaip, lietuvių darė, tai lietuviškai ir padarė, bet yra aišku ir anglų kalba. Ir plus jis dar nemokamas. O apie kokį geimą šneku, tai yra apie Catomic, kurį galime žaisti pagal kas tik iPhone ir iPad įrenginiuose. Tuo įmėsiu jums linką į šitą geimą, kas turite tokius įrenginius, žinoma, būtinai išbandykite jį ir parašykite mums, kaip sekasi jums šitam geime. Va štai vadinasi, Catomic ir iTunes galite parsitraukti, kas turite iPhone'us arba iPad'us. Kas čia dar gerai vyko, nieko daugiau gerai nevyko, viskas tvarkoja, viskas einasi gerai, tikiuosi jums irgi. Žaidimo naujienų primenu nebėra ir nebebus artimiausia laiku tikrai, todėl jeigu norite žinoti apie žaidimus viską, kas vyksta žaidimo pasaulyje naujausio, ateikite į streamus ir kvieskite kitus ateiti į streamus. Aš per streamus papasakosiu, kas, kaip, kur ir kodėl vyksta, greičiausiai tai darysiu kokį penktadienį, gal apžvelgsiu savaitės įdomiausius įvykius ir paskui ką nors gaminsim. Gal toks penktadienis stabilizuosis, gal kažkaip tai įdomiai padarysim tokį pokalbį laidelį, kaip ir praeitą kartą, visai fainiai gavosi.
Galim žaisti, sako ta nemačitai. Galim gal ir žaisti. Kiek čia mūsų šiandien? 70 matau. Ok, nu aš savo raketas pasileisiu. Taip, pradžiui einu aš į Steamą ir priimu visus, kas mane kvietėte draugauti. Greitai man nebetilps visi draugai, tai nepykite, jeigu kokią dieną atsibusite ir nebūsite mano drauguose, nes aš noriu su įvairiais žiūrovais pažaisti, tiesiog 250 telpa, tai patys suprantat, reikia visiems galimybių suteikti. Tai pakviečiu visus, kokius turėjau pakvietimus, tai yra priėmiu pakvietimus, einu pasileisti Rocket League. Jisai visą laiką pirmą kartą, nežinau, kažkodėl pakimba. Atrodo į driverį atnaujinti viską, bet kai per streamą paleidžiu Rocket League'ais, vieną kartą noriu pakeipti visą laiką, o paskui normaliai būna. To aš jau susireguliuosiu. Pam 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 pam. Na, pažiūrim, ar vodo jis. Raketas. A ne rodo. Dar nepakibo. Rodo raketas, ne? Gerai tada. O kaip čia čatą geriau padaryti, kad matytųsi. Gerai taip kaip bus, man atrodo, ne čatas. Gerai, tenais krepšinio tą modę 2-2 žaidžiama yra, tai... Darom vakarėlį. O, kiek yra. Žodžiu, kas norite pageiminti su manim krešį su Rocket League, tai šaukite į Steamą ir aš dabar siūsiu pakvietimus, kas pirmiai primsite, tas ir žaisite. 2-2 čia yra režimas, tai gaudykit, kas spėsite. Vienas turiu. Ir priešininkus irgi 2 paimsim. Viskas 4 esam. Nu ir taip varysim visą vakarą. Kam pasiseks, tam pasiseks. Jau per daug čia prisėmiu. Ai, reikia kažką kikinti jau. Kas pirmie atvarė, tas atvarė. Sorry kitiems ribetas. Vėliau. Man dabar reikia tik 4. Vienas, 2, 3, 4. Kodėl neina iškikinti? Vienas, 2, dar vieną per daug. Ne, 1, 2, 3, 4. Ai, gerai. Dabar galim. O, kodėl neleidžia? Ups, 2-2. Nu, tai ką aš negerai padariau. Na, reikėjo private match sukurti. Gerai. Ups. Ai, galim ir daugiau ką, aš žiūrėkit. 4-4 galim. Gerai, jeigu galim 4-4, tai gerai. Tai varysim 4-4 tada. Kiek lauk mes čia turim? 10 exigo.
Nu, tai dabar vieną sumetam 2 prieš 2 ir paskui tada varysim. Palauk, kur kiti? Ne, čia kažkur kažkas čia nesusijungi, matau. Visi mėlyni esam, su. Palaukit. Palaukit, ribetas. Gerai, jeigu eina 4 prieš 4, tai pasidarom 1, 2, 3, 4 ir dar galime 4 pakviesti, ne? Dar galime 4 pakviesti. Nu, griebkite, kas dar esate. Steam'e. Na, nieks neimat. Penki, dar trijų reikia. Nu, dar trijų trūksta. Come on. Vienas, du, trys, keturi, penki. Dar trijų trūksta, nu. Dar vieno. Kiek turim, pala, viskas, ne? Ups, 4 prieš 4, great private. Viskas tvarko, yeah! Gerai, pasilinksminsim. Paskui kiti vėl, kitas pakviesim. Bet taip pat random tvarka kviesiu, nes aš nebeatsiminsiu tikrai, ką čia buvau pakeitęs, ką nebuvau. Kaip muzikė keišim. Nu, dabar viskas tvarkoja, 4 prieš 4. Ir pirmauja, Meksiko įkalė. Priminu, kad žaidžiame šiandien Rocket League krepšinio modą Hoops, kuris yra nemokamas, jeigu turite Rocket League, einat į žaidimą. Ir tiesiog pasirinkat vieną iš žaidimo režimo, hups, ir viskas. Kašis, NBA proga. Išleido Rocket League, NBA playoffų proga. Nežinau, ar tai jam žinai išliks, ar tai laikinas bus modas, bent jau su sniegu jis išliko. Snow Day, tai tikėkime, kad ir dabar išliks. Aš šiandien išbandžiau ryte. Vieną sugebėjau įmesti. Pasiekimas nekoks gal. Vieną į ką aš įmesiu. Čia jaučiu sunkiau negu per fulę dar. O ne, eina nuo lentos. Makaliūzė. Jei, kamal beiklyčiau. Eina, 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 nuo lentos, beveik. Prašokau. Galvoju, kas nors mestels, dėja. Bumti sieną, bumti sieną.
Ojei, atsargiai. Hebra, laikykit. Blokas. Tokie makaliuizė, biškit čia daug gauna žmonių. Norėjau dėti, nepavyko. Čia biškiai negerai užkėliau taip. Svarbiausia čia palei žemę, gynybai stengtis nuleisti. Ai, pulime užkelti. Taip. Kažin tai specialiai čia įmanoma jį yra įmesti. Greičiausiai čia per šarą. Ai, vienas dešeris išlygino. Vienas. Žaidimo balso komanda prie žaidimo balso fanus. Nors ir žaidimo balso komanda irgi iš žaidimo balso fanų sudaryta. Aha, gerai nukaliu. Gynyba! Defense! Nu, eina antras. Eina. Jei, yeah, be vienas. Džonas Sena. Opla, su Sena esame kažką žaidę. Come on, varom antrą. Kaip taip aukštai pašoka kiti? Žinai, niekas nelėtų. Kas čia buvo dabar? Nu. Einu. Ir garsas kaip krepšiniai aikštelė, kaip kėdai varo. Cypia taip, cypinčiai. Bet čia tai makaliuizė kokia gaunasi, karo, čia rimtai du prieš du reikia žaisti. Na, bet ką, su fanais nieko, normaliai bus. Chaosas gerai bus. Basketball chaos. Yeah. Nu, užmėtskit kas nors dabiškį į viršų. Man asistas užsiskaičiuos. Kokia makaliuizė. Ojojojoj, čia tai negerai. Ne. Kas čia darosi? Ne. Anukėlis. Įkalė. Ai, come on. Biški dar, pritrūko smarvės. Nu, eina. Ko aš ten išmušiu, karoči? Sorry, pamiršau užstatyti Twitch'ą, kad jau žaidžiam. Su tom taisyklėm čia. Come on. Vieną minutę liko. 2-2 pirmaujam, turėjo būti 3-2. O, užkėlėm. Dabar reikia mestelti ne į tą pusę ir vietos. Jei, čia tai eina tiesiui. Kaip taip aukštai pašoka? Kažkas skraido tiesiog. Aš tik biškino žemės, tai atsiplišiu. Kažkas kai skraido. Eksigo. 16 sekundžių ir beveik buvo 3, bet nebuvo. Beveik nesiskaito. 10 sekundžių. Labai negerai čia mus. 5. Nu dar, davai. Turėjom šansų paskutinį sekundį. Pratesimas. Džonas Sena ir Eksigo. Ir dešiniai.
Lemba, nedašoku. Šuolio reikia. Ant šuolio reikia padaryti treniruotis. Čia žiūrėk, lubas dar yra. Kai kaliami lubas. Arena toj nunešim. Madison Square Garden. Rocket League Round Garden. O, eina. Yeah! Įmušiau antrą. Tai yra pirma, bet lemiama. Kokį čia įredinau? Kažkas išmušė, parazitai, bet vis tiek įkrito. Mes laimėjom. Iškart sakau, rimačio nedarom, nes aš einu kitus kviestis. Visi norim pažaisti. Kas čia? Sena 2M5, aš 106, vieną įmečiu, asistų kažkas. Dragonas padarė asistą, Eksigo, Dešeris, Andriu, Anukėlis ir Nosas. Nu, suprantat, aš turiu visus išmesti, kad visi pažaistume. Visi nori pažaisti. Gerai, toj. Pakikinsim dabar. Kik. Kik. Pala. Čia galai nu kaip nors paprašiau. Join, create, find. Geriau būtų, jeigu patys išeitumėt sužaidę vieną mačą, kad man nereikėtų čia tiek kikinti. O paskui vėl random, kad prikyviesi jau, tai tą ir griebkit. Gerai, palauk. Invite. Nu, varom vėl iš naujo. Dabar iš apačios varau, kas prisijungia esate. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kiek turim? 3, dar 5 reikia. Kviečiu visus iš eilės, kas esate prisijungę. Gaudykit, kas pirmesnis, tas gudresnis. Random varau. Jeigu per daug bus, tai kas paskutiniai tie tuos iškikinsiu ir paskui lauksim naujos eilės. Kiek turim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ir. Gerai, nebeprimkit dabar, palaukit. Gerai, spėjau. 4 prieš 4. O kažkas antrą kartą pakliuvo, aš šaunuoliai. Jeigu neturite manęs drauguose, o turite Steam'e Rocket League ir norite sumesti, kvieskit, siūskit man pakvietimus, Steam vardas, žaidimų balsas. Nu, žaidimų balsas, bet be lietuviškų simbolių. Ta mačia sumetęs, eisiu, priimsiu naujų draugų. Ir vėl bus pakvietimo lavina. Nebešuokom. Čip, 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 kėdukai, čip, čip, naikiukai. O jį ne į tą pusę, hebra, ne į tą pusę. Malačina. Per žemai. Blemba, kai kaliau, bet atšoko. Ir bus įsim... Fuh, kažkas išmušė, ačiū dievui. Tai būtų čia mano kaltė būtų buvusi. Blemba, čia tipo clear ball. Bet čia kai kalą per visą aikštelį. Eik, prašoku, blemba. Nu, dar mestelkit, mestelkit iki manęs, o, varau. K,
Kur čia nuvarys, nieko čia nenuvarys. 0-0. Minutė prabėgo greitai. Tiksi antra. O, kas ten kalė, jau netoli tikslo buvo. Pusantros minutės prabėgo. Situacija apylygi. Chaosas. Nors pirmas gal didesnis chaosas buvo. Pirmą mačą. Gal aš pripratau. Davai, ir denk į viršų, ir denk, ir denk. Nu, dar biški. Jau čia reikia išmokti. Dar žaisti tą kašį. Visai kitaip nei fulė ir ledo ritulys. Siūskit pakvietimus draugauti, kas nori Rocket League sužaisti. Ir turite, aišku, pasai. Nu, eina nuo lentos. Yeah! Čia gerai variau. 1-0. Dar atbuliniai. Su užpagaliu. Kaip pavariau, ne nematydamas. No look pass. Kaip jūs taip aukštai pašokat? Ne, taip negreit negalim išlyginti, neįdomu. Lietuva dalyvis. Koks nikas, gert. 1-1. Ilgai nesidžiaugiam. O, mano pareina. Gerą čia lupau, bet nedalupau. Ne, Lietuva dalyvis antrą įvarė. Nu ką, įsiveržim į priekį, bet iššvaistėm savo pranašumą. Teks viską pradėti iš naujo. Netgi vytis. O, vaikeli. Dragon Aras įkalė. Kaip taip aukštai pašokat? Iš vietos. A, jaučiu žinau. Beveik vėl tokį kalį, nedaug drūk. Apsigyniau. Nu, kas čia yra, pasitrauk, nos, trauk savo nos. Nu, pasitrauk, aš nesitrauksiu, žiek parvaro, hebru, kol mes čia grybauja. O, eina. Pritrūko smarvis pakelti orą. Bet iki atšoka, gročiai, per visą aikštę atgal. Nu, dar biški. Be šoko. Pritrūko ūgio. Sekundžių lygų. Eik, tiesiog nepataikė. 2-2. Rezultatas lygus. Turbu didžiai. 30 sekundžių. Reikia tą kamulį mesti iš mūsų aikštelės pusės. Hebra, darykit ką nors. Ai, čia aš užkėliau. Blemba, negerai. 2-2, 15 sekundžių.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Eina, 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 davai. Klišai, blemą paskutinėm sekundėm galėjom įmesti. Pratesimas, antras šilės. Nedašokau. Laikas neribojamas, kaip sakoma, iki pirmo pataikymo. Nu, eina. Eik, tu savo jau norėjau šaukti pergalės. Šūksni. Deja. Siūskit pakvietimus man Steam'e, jeigu norite žaisti Rocket League. To įkeisim. Žaidėjus, ne, kas nors. Darykit. Huh. 2-2. Palaukim čia. Nu, lemimo. Du kartus per pratesimą lemimus įvariau. Kaip aš jim pavariau. Čia patirtis, kaip sakoma, branda. 3-2. Gerai, dabar patys išeikit iš geimo, būkit geri ribetas. Palačia gal eina kaip nors. Save ir play. Option. Ką čia option? O, tai žiūrėk, reikia neišėjti, tiesiog iškikinti ir viskas. Išeikit patys iš geimo, būkit žmonės, man nereikės jūsų kikinti. Oi. O. Palauk, rešai. Palauk. Nu va. Eik tu. Leave match. Vis tiek reiks kiekvieną kartą naują kurtis, ne? Invite. Gerai. Dabar einu pasikviesti naujų draugų. Steam'e, matau, 12 yra. Visus priemu. Bet kaip sakiau, priemu aš visus į draugus, bet jeigu kitą dieną nebebūsti mano drauguose, tai neįsižeiskit man, tiesiog nedėlpa visi norintis žiūrovai pažaisti, tai 250 yra, tai suprantat. Taip, kas atsintit pakvietimus, tą priėmiau į draugus. Dabar kas turite Rocket League, pasiruoškite, kas pagaus pirmieji pakvietimus, tas ir toliau geimins su manim. Gerai, reikia 7 žmogelų, tai kviečiu dabar visus iš eilės. Kas spėsite pagauti, tas spėsite. Nu va, kas buvo, visiems įsiunčiau. O, viskas jau, ne? Gerai. Pimperum atrodo šį kartą visi nauji, ne? O gal ir ne, Lietuva lik buvo. Nu, trečias kartas. Du kartus išplėšiau pergalės. Žiūrėsim, kaip seksis šį kartą. O, eina pirmas. Kvipas įkalė. Įmetė. 1-0, pirmaujam.
Ojojojojoj, kokį pirmą įmetėm tokį ir praleidom, Eriukas įkalė, vienas vienas. Taip ir pirmą, jis pirmą įmetėm, paskui vienas du pralošnėm, teko vytis. Pim pirim pim pim pirim pirim pim pim pirim pim pim. Ne į tą pusę, ne į tą pusę, ne į tą pusę. Nepataikėm. Defense, ajai. Ką tu čia darai? Ką jūs čia darote, ribetos? Ribetos. Mane pataikus. Ne, kojus. Eik tu savo, vienas du, taip pat kaip praeitą mačą. Ką žinai, trečią kartą pavyks įsigelbėti, ar ne? Ribetos, padarome ką gero. Nepataikiau. Ei, trečią nepraleidžiam. Nu, dabar mūsų. Ne mūsų. Kažkaip nieko gero mums nesigauna šį kartą. Beveik. Eik, tu savo nepadaikiu. Nu, eina. Geras, nuo lentos. Kvipas antrą. 2-2. Nu, gerai, dabar 3 minutės turim. Susimti reikia. Svarbiausia pradžiai apsiginti. O paskui užpulti. Žinau taktiką gerą. Apsiginti ir užpulti. Problemų per šį mačą visai nepataiko kamuolį, ką? Toks jausmas, kad kamuolys nuo manęs lėkė. Būtų jokių, jeigu būtų vėl pratęsimas ir vėl įmušiu lemiam. O tada ir kokią pravardę jau galėčiau gauti. Ko iš čia mane pastūmė? Čia laukiu savo progos. Ekt, dar biški. Dar biški. Kvipai, varyk trečią, tu gerai varėjai. Oi. Ojoj, matau, vyksta negeri dalykai. Minutė 40, rezultatas 2-2. Nu, bliumba, aš kažin, nors kartą pataikiu per šį mačą kamuolį, man atrodo, kad ne. Ne, čia kažkas gerą pavarė. Yeah! Vieną kartą paliečiu kamulį per mačią. Eina, žiūrėkit. Minutė 8. 2-2 lygų.
Oba. Mačiau viską iš paukščio skrydžio ką tik. Keturiasdešimt penkios sekundės. Eina, eina. Blemba, kiek betrūko. Eina, eina, eina. Yes. Ir aš vieną įkaliu. Unbelievable. Trečia. Nu, jeigu dabar taip ir baigsis rungtynės, tai vėl bus lemiamas. Ne per pratesimą, bet... Ne, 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 ne. Hū, 30 sekundžių. Eina dar vienas. Jei, dragonas. Dvidešimt vieną sekundę, 4-2 pirmaujam. Blema, tokia proga buvo. Išlaukiu. Ui, ui, ui. 15 sekundžių dar viską gali būti. Geriau, kad nieko nebūtų. Dešimt sekundžių. 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Jei, laimėjom. Pabaigo tokį temtą biškį. 4-3 laimėjom. Vieną įmečiu ir aš. Gerai, dabar visi draugiškai išeikit, kad man nereikėtų čia visų kikinti. Aš vėl kitus pakviesiu. Arba gal jums vėl pasiseks. Nu va. Pala, čia vis tiek reikia dabar išeiti. Nespėsiu iš čia. Private match. Palauk, vipai, palauk. Ups. Vipai, palauk, sakau. Kas čia vyksta, aš nesuprantu. Palaukit, kur išlėkit. Leiskit man sukurti pradžiai. Nu, dabar galim kviesti. Palaukit, einu dar į Steam iš karto. Kas dar pakvietimą atsiuntėt? Vienas matau tik naujas. Gerai. Nu, grįžtų į roketas. Į roketas grįžtų. Gerai, vėl visus išėlės kviečiu. Random. Kas pagrėpsite, tas pagrėpsite. Va, 3, 4, 5, 6, 8. O, nu gerai. O, Django šį kartą pakliuvo. Dar neždėm stavim šiandien Django. Gerai. Automatiškai renkuosi pusę, nesvarbu kur, stiek laimėsim. Na.
plauk. Kamuliu. O, gerai. Nuklierinom. Eina. Ne, pro šalį. Eina pro šalį. Kas ten skraido taip? Ir aš praskridau pro kamulį. Kaip žinia, reikia į kamulį kalti. Nu ir patys įsimesti savo. Eik, pritrūkas marės vėl. Tu savo eina į vidų, ne. Huh, jau gavau į kretą. Net kvėpavimas sustojo. Nulis nulis, 3 minutės 45 sekundės, liko iki rungtynių pabaigos. Ne, ką jūs darot? Bris, nulanko. Eikit į savo kiemą. Nu, viskas dabar einam, mes pas jūs svečius. Nulis vienas, nulis vienas, nulis... Nulis vienas, nulis vienas, nulis vienas, kas laimė, ne žaidimų balsas, negerai. Oi, negerai. O? Oi, geriau jau biškelį ir eina vienas vienas. Anukėlis, asistą padariau. Asistas Anukėliui. Ir matau, kaip atskrenda kamuolys į lanką, aš jį palauksiu jo. Deja, taip neįvyko. Įvyko! Nukėlis antrąją. Šaunė, čia nukėlį pavarėjai. Kaip tavo senelį gyvena? Pasimokinti skraidyti, sakė, pakelti priekį reikia ir skristi. Kol aš ten treniravausi, praleidom antrą. Reiks išmokti skraidyti, kaip čia skraido Hebra. Nieko reik palaukti, susimti, ne? Kai reikės manęs Hebra, pasakykit. Aš atvarysiu rimą, įkalsiu lemimą. Išgi bėgstu trečius kalti. Išgi bėgstu trečius kalti, sakiau. Tas mano turi būti. Mano tas turi būti, sakiau. 2-2. Rezultatas lygus. Ei, kaip čia įsuko dabar? Kas nors? Meskit laukti kamalį. Praskridau. Trečias mano bus trečias. Mano, sakau, trečias bus. Minutė 25, rezultatas lygus 2-2.
Taip apylygiai visas kovas eina, ne? Apylygiai. Minutė liko. Lygu 2-2. Nedašoku. Na. Oi, čia kažkas užkėlė gerai. Nu, čia neblogai gavosi. Šokau. 23 sekundės, lygų 2-2. Šešis, penkis, keturis, trys, dvi, viena, 2-2. Vėl pratesimas. Vieną kartą tik nebuvo pratesimas, ne? Jei, krešas įmušė, 3-2. Kažkaip pakolgas visos mano komandos laimi. Arba su mano pagalba, arba be mano, bet laimi. Tas, aišku, yra gerai. Šį kartą slabnai tik vieną asistą padarėjau. Gerai, tada einam lauk. Visi būkit šaunuoliai, išeikit patys. Man mažiau darbo bus išmesti visus. To įsikviesim naują hebrą. Gerai, einu į Steam'o, to pažiūrėsim. Įsteimą pažiūrimą dar yra naujų pakvietimų, ne, naujų nebėra pakvietimų. Kas norėjo, tas atėjo. Grįžtam į geimą. Gerai, vėl visus kviečiu. Kas suspėsite, tas suspėsite, pagriebti. Random varau. Kas esate prisijungę. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, aštuoni ir gerai. Kas čia? Trys, keturi, penki, šeši. O kas čia negali žaisti? O kaip galėjo paimti? Po kvietimo, jeigu jis jau yra... Kas čia žaidžia, tai be mūsų? Negalim dabar žaisti, kol vienu žodžiu metu visus iš naujo lauk išeikit, nes kažkas ir paėmė pakvietimą, nežinau kas, ir neleidžia žaisti. Gerai, kviečiu iš naujo, gaudykit iš naujo, random. Ir jeigu jau paimėt pakvietimą, tai neikit žaisti kitur, nu. Tai kam jūs tada paimėt pakvietimą, gadina čia viską. Normaliai elgitės kaip žmonės. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni. Na va, dabar tvarkoja. Gerai, čia man atrodo paskutinis tas mačas. Pasakyt, ką nors dar eisim kitką palošti.
auto. Nu. Čia reikia daug šokinėti. Praeitas mačas man buvo pats blogiausias asmeniniu rezultatų prasme, bet komandiškai geras, kaip ir visi. Eilinė pergalė buvo pasiekta, kas tikrai džiugina. Ne, bet kai skraido hebra, reiks man namie pasimokinti, norėjau sakyti. Valgykit ledų šokoladinius. Kai įkalė tokį smailų aštrų. Nu, come on, come on, krisk, krisk, kabaliukai, kuo tu įkritai. Tokį gerą paleidų. Kaupiausi visas varžybas. Atsargiau. Langus išdaužysit. Išmušiam. O, čia gerai išėjo. Susprogau. Kas čia buvo? Ai va. Oi, čia negerai man. Per mane užsikėlė prie pat kašio. Prie savo kašio negerai. Nu, miškit, tu kamuolį buvo. Kula, mes gaunam alko ir mes taip grybą pjaunam. Reikia imtis priemonių. Imtis priemonių reikia. Na, užkėliau biškį, bet smarvis pritrūko, ne? Aš kaip jaučiu, kad šita komanda, prieš kurią žaidžiam, dominuoja prieš mus. Dažniau būnam savo aikštelės pusėje negu jų ir kontrolės į savo rankas neperimam. Pavyko vieną kartą priartėti prie jų lanko. Jau norėjau kalti. Kažkas tai padarė anksčiau už mane. Nu. Taiklumo pritrūko. Nu va, vėl tenka grįžti į gynybą. Ir vėl viskas iš naujo. Numaišiau, bet kebiškį užkelti. Lempa, tai šalia lanko visai. Tai paimk su ranka ir dadėka, ne? Deja, neina. Oi, čia negerai, kas nors išmuškite tą kamulį laukan. Minutė liko, 0-1 gaunam. Negalime, mes turime laimėti. Mes turime laimėti. Ne.
sakau, jau galvoju, krito. 30 sekundžių. Kelkit kas nors į kitą aikštės pusę, nu. Nu. Turi kris dabar, nieko nežinau. 3, 2, 1. Eik tu savo turėjom šansą. 0-1 pačios nerezultatyviausios rungtynės. Nu ką, ačiū, Hebra, už žaidimą. Nu, matas, jeigu aš komandai daugiausiai taškų pelniau, reiškia tikrai silpnesni buvom šį kartą. Gerai, einam lauk iš rauketo. Muzikikė. Fonas. Nu ir galim pašnekėti apie Rocket League. Ups. Režimo naujai man patiko. Rocket League, primenu, kad nuo šiandienos atsirado šitas naujas Ups režimas krepšinio, kuriai Rocket League žaidimo sumastė jį pagaminti, išleisti NBA atkrintamųjų varžybų startui. Taip pat dar neprodžio yra visokių vėliavėlių, galim užsidėti kiekvienos, man atrodo, NBA komandos ant savo automobilio. Lyginant į Rocket League fulę, Rocket League ledo ritulį ir krepšinį, man įdomiausias, ko gero, ledo ritulys, krepšinis antroje vietoje būtų, fulė trečioje vietoje. Dešimbaliai sistemai šitą naujovę vertinčiau kaip naujovę. Čia nieko netrūksta, viskas ok, čia jaučiu 10 balų ir duočiau šitai konkrečiai naujoviai. Įdomu žaisti linksmą, gal biškis sudėtinga, bet reikėtų išmokti skraidyti. Kaip kiti čia skraidė, tai būtų dar linksmiau. Tikrai, kaip naujovė, tikrai super. Užskaitau. Ką jūs manote apie šitą krepšinio? Hups. Rocket League. Hups. Papildymą, nepapildymą, režimą. Kaip jums atrodo? Patinka, nepatinka, kiek balų duodat šitam konkrečiai režimui, šitai idėjai, išpildymui, pažaidimui, pažiūrėjimui ir apskritai. Rašykite į komentarus. Šauniais uždį balsė, Turkėjaučiu. O, sveikas, Edvinai. Pradžiui, geriau sekis, paskui biškai, kažkaip jau aprimau. Taip galima netgi ir Memphis Grizzles. Apie ką čia jūs apie Memphis Grizzles arba geriai arba nieko. Tai va, aš ir sako, ne visai man toks, nes lietuvis aš turbūt neturiu krepšinio dvasios. Ai, ne lietuvis. Man ir rytulys pirmas, antras, fulė, trečias, kašė. Beat game is area. Best. Minutėlį, kas čia man dabar nesigauna, plaukit. O, gerai. Kur tie mano komentarai, pamečiu čia minutėlį. O. Kiek žaidžiau, galiu pasakyti 90. Beast Game is Area. Beast Best. Gabriuša 6, Derulas Maladiet ŽB, Matas 10, Vefenix 7, Linas 10, Neimantas 10, Aras įkrausim į kašį 10, Krispier Lik 9, Linas smagu, Nakaisan 12, nu man bent jau patinka, bet galėtų būti mažesni krepšiai, nes dabar kiek mačiau yra sunku apsiginti, kai metamas kamuolys yra. Tai jeigu būtų mažesni krepšiai, tai iš vis nieks nebeimest. Taip jau čia mažai įmuši, jau čia mažiausiai. Tiek lyginant su fulė, tiek su ledo rituliu, tai per kešį mažiausiai. Žbalt vienas, nepatiko. Dėvidašė dar ką veiks šiandieną. Filastofas kažką dar gal sumėsim, pažiūrėsim. Danilius 8, Danilkas 10. Grasumrai 7, Justas, Rocket League. Ne, jau viskas, Rocket League nebe ir žaisim. Gada 7.
Na, aišku, daugumai irgi patiko, kaip ir man smagus. Smagus tas atnaujinimas, papildymas. Tuoj minutėlį aš čia pabėgsiu truputėlį. Dar nepabėgit, aš tuoj pažiūrėsiu, kokias, kaip mano planai ir ar dar spėsim, ką esame šiandien, ar ne, niekur nepabėgit dar. Ok, pasižiūrėjau, kad dar galiu kažką sumesti, tai dabar darom tada pertraukėlę. Kokį 20 minučių, grįžtam tada po 20 minučių ir dar kažką sumėsim, pažiūrėsim ką. Dabar yra pusė 9, tai kažkur be 10 maždaug, nu maždaug, tai plius minus. Kam arbatos, kam į tūliką, kam dar kur nors. Susitinkam už 20 minučių.
Sveiki dar kartą. Žaidimų balso fanai, žiūrovai, aš jau vėl prie mikrofono. Su dideliu podeliu arbatos. O kokia arbata, aišku, niekas neatspėsite. Gal turime čia naujų kokių nors žiūrovų, kas nematė pirmo streamo pradžios. Šiandien pradėjome nuo Rocket League, Hoops, tai yra krepšinio modo, kuris buvo tikrai kietas, man patiko. Ką aš per stream pertraukas veikiu, varau į tūliką ir arbatas pasitrau. Savo, kad es paglostau dar. Ir pakabu. Kokia arbata, aišku, kad tai kmynų. O, Andriau, sveikas. Pam. Taip, dabar bus jums klausimas vertas milijono. Tai jau, aš jums duosiu klausimą. Vertą milijoną. Tai toks mano klausimas, kuris vertas milijoną. Ką žaidžiam toliau? Kad jau nusprendžiu šiandien su jumis pasilinksminti. Babam! Ką žaisim toliau? Aš duodu jums du pasirinkimus. Du pasirinkimus į balsavimas nuorodoj. FIFA 16 arba The Last of Us 8 epizodą. Ką pasirinksite, tai ir žaisim. Aš net nežinau, ką labiau norėčiau, dėl to jums daviau pasirinksinio, bet seniai bedaviau rinktis. Ar galima kažką param Photoshop'as, kažkas nori Photoshop'o? Photoshop'o. Visų klausimų, ką galim užsakyti, ko negalim, rašykite info@footfogamers.com visą laiką, nes jeigu footfogamers šiuo metu nėra, galbūt galima užsakyti kažką. NBA neturiu, dėl to ir nesiūlau. Turiu FIFA 16 ir The Last of Us on PlayStation 4. Gabriuša, nope, I don't smoke. Kaip sekasi mūsų balsavimams? 12 prieš 15, balsavo 27, eina panašiai. Na, balsuojam, ką žaidžiam toliau. Pakartoju narodėlį. O kol jūs balsuojat, jums papasakosiu, kad vieni mūsų draugai kompanija ON5 pristatė naują žaidimą, kuris vadinasi Katomic. Jis skirtas iPhone'ams ir iPad įrenginiams, yra nemokamas ir dar plius turi lietuvių kalbą. Tai šaunus geimukas, jeigu turite iPhone ar iPad, jis nieko nekainuoja. Sakoma, paremkite lietuvių kūrėjus, nieko nedarydami, tiesiog parsisiųskite žaidimuką ir pagaiminkite su juo. Jie tikrai bus jums dėkingi ir gal ateityje sukurs kažką mandresnio ir įdomesnio. Nors ir šitas, aš manau, smagus geimukas. Nuorodą įmečiu į čatą. Galite lėkti ir kas turite iPhone, iPad, pagriebti. Žiūrim rezultatus. The Last of Us pirmauja. Prabalsavo 33. Dabar streamą žiūri 50. Nu, kur kiti žiūrovai?
kurie streamė esate. Dar reikia balsų 20. Nu, 10 dar surinkam kokį. Vėlastofas iš tikrųjų irgi jau seniai bežaidėm. Praeitą savaitę kažkada vieną kartą žaidėm, man atrodo, bet jau senokai. Aš net nebeatsimenu, kur mes ten esame sustoję. Saiberė viedų ausinių nebėra praktiškai. Kai aš klausė, nojus, nes jos 100 iš prekybos, tiesiog pasenęs modelis. Yra dar keli variantai, juoda atrodo spalva. Ir dar kažkokia minutėlė. Pim, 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 pim. Saiberė viedų praktiškai nebėra, yra likęs toksai modelis, kuris tinka su ir su Xbox One, man atrodo, ir su PlayStation... Ne, su PlayStation 3 ir su Xbox 360 ir su PC. Galima jungtis prie visų renginių, prie senų konsolių ir PC. Ir labai gera kaina yra šiam 999 kainuoja, jeigu apie Saiberė viedausinės kažkas klausėte. Bet šiaip jos apskritai, tas modelis jau 100 iš prekybos, nu kaip... Kas dar turi užsipirkę, tas turi, kas nebeturi, nebeturi, nes tas ausinės pakeitė nauji SteelSeries ausinių modeliai, tai yra 200 ausinės, kaip aš sakau. Saiberėje 200 yra įvairių spalvų. Irgi nuorodą įmečiau. Na, pažiūrime į balsavimus, ką turim. Palei rezultatus matau, kad The Last of Us. Gerai, tada kuriu savo PlayStation'ą. Minutėlė. Tuoj, kol pasikurs, papirpsim. Štai grįžau, pleistekas pakurtas. Dabar padarom taip, aš tada trumpam streamą atjungiu ir pajungsiu iš naujo, kad į YouTube'ą kai keliu, kaip sakiau, kad nereikėtų ten karpyti, iš karto tiesiai įsikeltų ir viskas. Ir vienu žodžiu, po keletos akimirkų, jeigu neatsirandu F5, spauskite ir persikrau streamas ir bus tada The Last of Us, okei? Okay?